Dažniausiai nevalgydami ten kas antrą dieną torto, tulpių ir česnakų. Nu, nežinau, koks kas 25 yra apie kosmetiką. Sveiki, ačiū, kad ir vėl užsukot į mano kanalą ir šiandieną su jumis noriu pasidalinti arbatos vlogu. Šį kartą kitame padelyje. Ir ką aš darau tame arbatos vloge, jeigu jūs esat pirmą kartą, tai darau tai, kad ragauju kažkokią arbatą, šį kartą tai tokia, man atrodo, aš ją esu rodžius, tai yra Lidlo arbata, vyšnė, kriaušė ir karamelė, dar man atrodo, čia ir obuolys galbūt įeina, ir to pati kinrožė. Tikrai labai skanios ir kadangi, nu, bet vėlgi, tiems, kas mėgsta kriaušės, kas mėgsta kriaušių kažkokius kompotus ar kažką, kadangi aš jas mėgstu, tai man dėl to yra. Dėl to labai patinka šita arbata ir, nesakau, nežinau, rodžio ar ne. Ir ko šitas plakas dabar taip pirmin atgal. Sėdžiu prie langų, vėl ieškojau geriausios vietos filmavimui. Nelabai jos dabar yra, kadangi ruošiuosi mamamugiai, tai įsispraudžiau čia ir norėjosi prie maksimaliai natūralos apšvietimo, kai pradėjau dėliotis, filmuoti saulės, nebuvo nekvapo, dabar jau matote, eina spinduliai, jeigu bus per šviesu ar vėl per tamsu, nu, tai čia va, dėl to, kad čia langas čia pat. Ir kaip sakau, jeigu esat pirmą kartą šitam tokio tipo video, tai čia yra, vadinkim, kažkas sako pokalbį prie kavos, man tai yra arbatos vlogas, aš jį jau vedu daug metų, kiek esu YouTube, tai jau yra greitai bus 8, su pertraukom, su nereguliariais kėlimais, su reguliariais kėlimais, bet esu čia ir tą vlogą darau. Koks jo tikslas, kad tiesiog aš gurkšnuoju arbatą ir dalinuosi apie bet ką. Ir kokios pirmiausia temos, tai aš esu kaip visada susirašiusi, nes čia jeigu būna viena tema užsikabinu, tai galiu kalbėti valandą laiko ir paskui nepasakau esmės. Esmė tokia, kad šiandien mes turim rugsėjo 1 ir tie 8 mėnesiai, kurie praėjo, šiemet tikrai nebuvo lengvi ir nežinau, ko tikėtis iš kitų mėnesių, nes pirmiausia buvo projektas darbe, nu, ne visai tai teisingas pavadinimas projektas, bet jisai tęsėsi 4 mėnesius ir tai buvo labai įtemptas laikas ir baigėsi jisai balandžio pabaigoje, tada aš susirgau, prisimenu tos vlogus, kur aš ten visą apsislogausi ir visokią kokią. Po to tėčio netiktis ir vėl, ta prasme, iš nuo atsigauti. Tada, kaip sakant, kraustimais visokie dalykai. Ir tada turėjom dar vienas laidotuves ir, ta prasme, visokie paveldėjimo reikalai, visokie nekilnojamo turto reikalai. Ta prasme, visko yra labai labai daug ir ta nuolatinė įtampa. Ir per atostogas, kurias aš turėjau Liepos mėnesį, nepriklausom to, kad per jas atšvenčiau savo gimtadienį, aš tikrai niekiek nepailsėjau, nes mes tada kraustėmės, ruošėmės gimtadienį, po gimtadienio jau viskas kaip ir turėjo stoti vietas, bet turėjom dar vienas laidotuves, kurios atnešė dar tam tikrų momentų. Žodžiu, sudėtingas laikotarpis visi šie metai ir jeigu visi keikė praeitus metus, tai praeiti metai palyginus, na, buvo momentų, buvo tikrai man sunkių išbandymų, bet tikrai ne tiek, kiek jau yra šiai dienai buvusi iš tų. Tai šiaip, tai jausmas, jeigu trumpai yra pervargimas, netgi sakyčiau, ar tai perdegimo. Ir ta proga, mes rytoj su vyru išvažiuojam į Šventąją ir mano noras nuvažiuoti iki Liepojos, tiesiog pasivaikščioti tenai. Oras tikrai nieko gero nežada, bet tiesiog norisi pailsėti, pasibūti ir, kaip aš sakau, tas vėjas, kad pradūžytų smegenis, prapūstų, kad truputį, na, pakeisti aplinką iš tikrųjų. Tai va, tai važiuojam savaitgaliu, tiksliau gaunasi 2 nakvynėm ir tada grįžim pirmanį vėl pilni jėgų į darbus. Tai mintys tokios, nes iš tikrųjų yra pervargimas ir prie viso to, na, yra labai daug darbų dar vis namuose, daug darbų pasirašymo mamamugiai. Man atrodė, kad aš visiškai neturėsiu šiemet ką vežti į mamamugę, bet aš, žodžiu, kur pasijūdžiu, nutraukiu, yra ir rūbų daug atrinktų ir, sakykime, at net dabar žiūriu, kai yra 2 kabyklos, tai didžioji dalis kabyklų ir yra užkrauta mūsų daiktais, tik tai vaikiškų davėsio suotruputėlį, bet visa kita yra mūsų daiktai. Nu,
90% drąsiai sakyčiau, tai na, tikrai turim daug, prasivalys ir aš tikiu, kad tos vietos atsiras, nes batų keli maišai, ta prasme, šuolių vaikai išaugo, tai ruoštis mūgiai, nes kitą sekmadienį vakare, tai nežinau, kitą reikia vežti priduoti, tada yra daržo reikalai, irgi nespėjo nieko, reikia evakuoti, reikia dar kažką daryti, ta prasme, prie kito ko yra darbas, yra visokių, kai sakiau, niuansų reikalų, kur spaudžia laikas. Tai žodžiu, na, tikrai sudėtingas laikotarpis ir aš sakau, matosi turbūt ir pagal YouTube'ą, kad aš video keliu retai ir dabar, pavyzdžiui, yra video suredaguotas ir aš eisiu po šito filmavimo įkelti jums, kad jūs šiandien vakare galėtumėt pasižiūrėti. Ir tikslas, kad jis turėjo būti pirmadienį, šiandien yra ketvirtadienis ir nepavyko, tiesiog nepavyko, nes vėlgi yra tam tikri momentai, kad tai nedarai ir dėliojas prioritetus. Tai tokie dalykai, kitas dalykas, darbinės temos ir viena iš tų temų, tai čia yra labiau klausimas negu kad teiginys, tai yra tiesiog aš per savo gyvenimą pakeitusi ne vieną darbą ir gimtadienį juose būdo švenčiami skirtingai. Tai vienur buvo visiškai ignoruojama, kad tavo gimtadienis absoliučiai, ta prasme, jokio nieko. Kitur buvo taip, kad sveikindavo labai taip, nu, sakykime, kukliai, tiesiog paspaudavo ranką, o tas žmogus vaišindavo kažkokį skanumynų. Tai galėjo būti ledų, kažkokių įdomesnių pyragų, nu, tai visiškai nesvarbu, bet, ta prasme, toks minimalus tiesiog pavaišinimas ir viskas. Tada kitoje darbovietėje buvo, taip, bandau prisiminti, kitoje darbovėje tai buvo taip, kad tenai buvo, žodžiu, pervedama į sąskaitą tam tikrą sumą pinigų ir tu turėjai kolegoms padaryti balių už tą sumą. Ir buvo taip, kad tu turėdavai už konkrečią sumą padaryti ir ta prasme jie vos nežiūrėjo, aha, tas tai padarė ne už tiek. Tai taip labai labai įdomu iš tikrųjų, nes nubūdo tiesiog vertindavo tą tavo, ką tu čia padarė, kiek ten sumuštinių sutepė ir jie čia su ikrais ar su kumpiu, žodžiu. Ir panašiai. Tai tokia patirtis būdavo ir būdavo, kad pastatydavo žmogų ir tu turi eiti, ta prasme, pastato tą, kuris yra įblietas ir visi ten per eilę sveikina ir taip toliau. Tai būdavo tokie dalykai. Buvo tuomet dar tokie dalykai, kaip irgi yra gimtadienis, tai ta prasme, įmonė perka tortą ir gėlių, darbuotojas nieko nesirūpina, jį tiesiog pakviečia, irgi pastato, pasako kažkas kalbą, padovanoja ir kad tiesiog visi draugiškai pavalgo to torto. Ir, na, kartais, jeigu, pažiūrėjau, kadangi esu Liepos mėnesį gimusi, tai daug liepinukų, kadangi buvo tam darbe, tai man atrodo, gal 10 žmonių kažkas tokio, tai mes darydom tokį, dažniausiai nevalgydom ten kas antrą dieną torto, tiesiog, kad kažkur Liepo arba Rugpjūčio pradžio eidom kažkur į miestą, bendrai visi paminėti, nu, aš už savus pinigus ten arba tą tortą valgydom bendrai vieną, o už likusius pinigus, kas ten liko nuo tų tortų, eidom į miestą ir miestą kažkur pasidėdom visi, jeigu ten kažkaip trūkdavo, dasimokėdom, tai ta prasme buvo taip. Taip pat turėjo patirtį tokią, kad yra dovanojamas kuponas į knygyną už tam tikrą sumą ir gimtadieniai realiai yra nešvenčiami. Ir tai man buvo labai keista, todėl kad žmonės, ta prasme, ten yra taip, kad buvo taip, kad žmonės, tarkim, kaip čia geriau paaiškinti, žmonės, sakykim, mano yra gimtadienis, aš atnešu ir nėra tokios kaip tradicijos, kad visi sveikintų, kad kažkas sveikintų, kažkas kažkur kažką pasigavo, jeigu žinau, pasveikina ir taip. Ir, tarkim, tas žmogus atsineša ir jisai susikviečia, nu, kas antrą žmogų, kuris jam patinka. Ir, tarkim, tai yra, tarkim, toksai, na, torto valgymas yra viešoje vietoje, kur gali pamatyti bet kas. Ir labai yra nejauku, kai, nu, yra, buvo nejauku, kai, tarkim, žmonės praeina ir ten valgomas tortas ir net nežinai, kodėl. Tai tiesiog čia tokios labai įdomios patirtys ir kodėl aš tuo dalinuosi, tiesiog man įdomu, bet tikrai žinau, tarp mano žiūrovų tikrai yra ne vienas ir ne viena dirbantys. Tai labai įdomu, kokios yra gimtadienio tradicijos pas jūs. Yra arba buvo ir tiesiog kokios yra patirtys ir jūs darbe už gimtadienius ir prieš gimtadienius. Man tiesiog sakau, nežinau, čia kažkaip tai gavosi mūsų darbe, ten sveikinomis kolegom su gimtadieniais ir tiesiog įdomu tai, kad, na, kai kurie žmonės tikisi ir laukia to sveikinimo, kai kurie visiškai nesitiki. Tai, na, labai įdomu,
kokios yra patirtys ir sakau, man, aš pati dažniausiai mūsų atostogas tada, kai yra mano tikrasis gimtadienis, nes tikrai yra buvę labai skausminga, kai visiškai yra praignoruoja sudirbusi, kai tu išnit kledais, esu dariusi tų baliukų, kaip aš sakau, ten už tą nustatytą sumą. Esu taip, kad atsinešiau, galvoju, nu tada buvau, aš tik tai, man atrodo, visiškai šviežia darbuotoja, ten gal porą savaičių tai dirbanti, ar mėnesį kažkas tokio, tai atsinešiau į darbą saldainių ten tokių prabangių nusipirkusi. Ir, žodžiu, galvoju, kas ateis, tai tuos pavaišinsiu, kas ateis pasveikinti. Ir užėjo vienas žmogus. Ir nesivaišinu. Tai buvo žiūrė nemalonu, na, be žodžiu, bet tokių situacijų buvo. Ir, nes, nu, ar tai riešutai, ir saldainiai su riešutai siekiais tai atrodė, ar kaip. Tai, žodžiu, tokių visokių situacijų yra buvę, tai sakau, tiesiog kažkaip įdomu, tiesiog įdomu pasidarė, kaip žmonės švenčia tuos darbinius gimtadienius darbe. Ar švenčia, ar nešvenčia, nežinau tikrai, kad kažkas, pavyzdžiui, mano būtų šiandien gimtadienis, tai tarkim, man gimtadienį perka tas, kieno gimtadienis buvo prieš mane, o aš pirksiu sekančiam gimtadieniu ir, to prasme, visi taip sukasi ir visi sveikina ir pavyzdžiui, yra kažkas dovanoja kuprinės gimtadienio darbo kuprinės, yra kur dovanoja gertuvės, yra kur dovanoja dar kažką, tai termosą kažkokį. Nu, ta prasme, tikrai yra visokių niuansų ir skirtingai, tai ta prasme, labai labai įdomu, kaip yra švenčiama. Kitas dalykas yra čia ne visai darbinis, bet tiesiog aš atsisėdau filmuoti truputį sudirgusi, nes vienoje situacijoje žmogus mane pakišo, bet labai riebė pakišo, buvo tam tikras momentas, sprendimas ir sutarta, kad padarysim taip ir taip ir taip. Ir viskas yra sąžiningai, viskas tvarkingai ir buvo sutarta, kad bus daroma taip ir ne kitaip. Ir žmogus bam apsuko viską ir padarė, taip prasme, vadinkim, ant manęs viską suvertė, kad yra blogai. Nors kaip pasigilinom, taip prasme, kaip pasigilinom, visgi aš teisi, nes situacija yra ne tokia, kaip jisai pateikė. Ir taip prasme, tada teko man aiškintis ir panašiai, bet esmė, kad aš nemėgstu, kai žmonės pakišinėja ir kaip pakišinėja, kai tu, aš suprantu, kai žmogus kažko nesupranta, tai tarkim, aš kažko nesuprantu, aš skambinu ir klausiu taip ir taip ir taip ir taip. Ir išsiaiškinu, ir viskas yra tvarkoja. Čia aš paaiškinu, mes susitarim, viskas tvarkoja ir žmogus buvom paėmė ir aferti viską aukštinkojom ir pateikė, kad už realiai pati blogiausia pasaulyje, nieko nedaro, nesąmonėšia, viskas blogai ir taip toliau. Žodžiu, tai tiek. Dabar ko tikiuosi iš rudens ir kokie rudens planai? Tai pirmiausia, tikiuosi poilsio, kuris tikiuosi rytoj prasidės ir bus naudingas, turiningas. Tikiuosi sutvarkyti daržą ir nuimti derlių, pastoginti česnakų ir aš tikiuosi tai gebėti pasidalinti. Turiu nusipirkusi tulpių ir česnakų, tai prasme, daug visokių dalykų. Tai manau, kad aš galėsiu su jumis pasidalinti ir mano toks ir tikslas. Ir tai prasme, šią vasarą dėl tų visų įtemptų kraustymus ir visokių kitokių dalykų. Aš negalėjau pilnai save skirti daržai. Nors atrodo, daržas nedidelis, bet jis tiesiog fiziškai nebuvo laiko. Ir aš žinau, kad aš savo video atsibuosiu kalbėdama, kad fiziškai nebuvo laiko, bet realiai tai buvo, kad, nu, tu supranti, kad ne, guliesi 12 valandą, keliesi 6, kartais ir anksčiau. Ir taip, diena iš dienos ir savaitgalį. Taip, galima atsisakyti galbūt kažkokio važiavimo į svečių atvažiavimo, bet yra tik tai tas vienintelis ir buvo polisis toksai, vadinkim. Ta prasme, tai buvo daug smagių vakarų, daug šašlaikų iškepta ir pribendrauta ir taip toliau. Tai žodžiu, planas, sakau, sutvarkyti, visiškai pertvarkyti daržą, nes iš tikrųjų pas mus yra labai daug juodų serbentų. Normalių krūmų yra 6 ir 2 3 yra tokie, kurie yra atželiantis arba vienas atželiantis, du yra išdygę naujai. Tai tiesiog aš noriu, jau parašiau skelbimą 3, kad dovanoju, tai turėtų atvažiuoti greitų metų išsikasti. Tada atradau, kad nuo kaimynų išdygo įkritusi slyva, kurios aš labai noriu, tai reikėtų irgi persodinti, tai žodžiu, truputį padizaineriauti, formuojant daržą, sklypą ir taip toliau, nes, kaip sakiau, nupjovėm vyšnę, tai dar reikia sodinti braškę, žodžiu, tai, na, reikalų tikrai yra ganėtinai daug ir visokių,
Dar nežinau, ar aš jau esu parodžiusi, man atrodo, kad taip, turim ten būtą vieną sutvarkyti ir ten yra irgi labai labai daug darbo ir esmė tokia, kad ten reikia daryti remontą, bet tam prieš darant remontą reikia atrinkti tai, kas naudinga, kas nenaudinga ir išmesti, atiduoti ir panašiai. Tai kadangi ten yra visokių patalynių daug ir taip toliau, tai planavom, susisiekiau su viena mergina, kuri prižiūri žmonės iš Ukrainos ir sakė, šiai minutei nereikia, bet jeigu reikės, tai visi saugojo kontaktą ir galbūt tai atiduosim jiems, nes dabar dar vis vyksta toksai rušiavimas, kam, ką, ko ir kiek galima atiduoti, ta prasme, kas yra aktualu, galbūt kažkam, kam, na tiesiog labai, labai skirtingai. Tai žodžiu, darbų tikrai yra, veikti tikrai yra ką ir, sakau, labiausiai tikiuosi poilsio, tokios ramybės ir tą progą noriu baigusi dabar filmuoti, eiti tiesiog pagulėti be jokio nieko. Tarp kitko, nežinau, ar dabar matysis, tikiuosi, kad matos, tai yra ta suknelė, kurią kažkada rodžiau kapsulės video. Ir šiandien aš jau buvau rugsėjo pirmoji, tai viskas yra ok, ta prasme, man diržo tik tai laikymo tas kilputės nepatinka, nes jos yra tokie susukti šniuriukai, bet šiaip viskas gerai, taip, jinai lamdosi ir net tą aš sijoną krakmolinau ir nesu krakmolintu purškalu krakmolinimu, jis vis tiek lamdosi, tai jeigu be to aš neįsivaizduoju, kas būtų. Bet šiaip patogi, ilgis geras, aš savo atrodo su ja gražiai ir viskas yra tvarkoje. Tai turbūt tiek, esu nusipirkusi viržių ir jau matyti pradėsiu daryti rudeninės kažkokias kompozicijas, nes jau man, nežinau, pažiūrės pro langą yra ruduo, kad ir kaip būtų, nors tik rugsėjo pirma, bet jau toksai, tas jaučiu, kad va bus auksas spalvis, bus gražu ir taip toliau, tai jau manau, kad laikas. Tai tokios tokelės ir turbūt čia ir užbaigsiu video, nežinau, ar pasakiau kažką naudingo, ar tokie video yra įdomus ir apskritai reikalingi. Ir gal pasidalinkit, kad jau tokia tema, laisva apie viską, kokiu video jums pastaruoju metu reikia labiausiai, gal trūksta labiausiai, nes aš pavyzdžiui, pastebėjau, kad aš labiausiai žiūriu apie kažkokį namų tvarkymą, organizavimą, įsirengimą, kažkokių idėjų, kaip ką padaryti, dabar tai yra man ant bangos ir tu visgi keičiasi ir pomingiai su laiku ir gyvenimo kažkas galbūt netgi būdas, visus šitus dalykus žiūriu kitaip ir ta prasme, tai kad buvo ten, pavyzdžiui, kosmetikos video aido non-stop, tai mane dabar nu, nežinau, koks kas 25 yra apie kosmetiką, o visi kiti yra grinai namai, tvarkymasis, organizavimas, remontai, kažkas tapusi, nu, dar būna stiliaus kapsulės kažkokios, arba ten rūbų derinimai ir ką aš dar žiūriu, nu, rankdarbiai, perdarimai, baldų, va tokie dalykai, na, ir daržas, kažkas tokio, ir vakavimas, viskas. Na, tai žodžiu, vadinkim, ūkinės temos man yra įnamiausios. Tai vat klausimas, kas jums yra aktualu, ką jūs labiausiai žiūrit. Aš matau, kad pagal video peržiūrą žiūrit labiausiai ten, kur yra pirkiniai, bet pirkinių pas mane nėra daug ir, na, realiai tik aš parodo, tai yra realiai ir viskas, ką aš perku. Ir, na, tikrai mano akim nėra daug, tai ir tikrai nebus daug, nes na, yra dabar pinigai dedami visiškai kitur ir aš kaip tik bandau truputį minimalizuoti ir tuos pirkinius ir daiktų kiekį namuose, nes sakau, krausėdamėsi pamatėm ir nesuprantam, kaip pas mus į butą trijų kambarių tilpo tiek daug daiktų, nebuvo nei rūsio, nei nieko, nu gerai sandėliukas, bet beprotiškai daug daiktų buvo, tai name visur viskas yra užkrauta ir tikiuosi, kad išvažiuosim mamų mugę, tai vėlgi sumažės ir bus tos daugiau erdvės ir laisvės kvėpuoti. Tai tikrai užbaigsiu, labai lauksiu jūsų komentarų apie tai, kaip jūs švenčiate gimtadienius darbe, apie tai, kokią skanią arbatą galėtumėt rekomenduoti, apie tai, kokio video jums labiausia reikia ir kokie jūsų planai rudeniui tiesiog. Ačiū, kad buvot kartu ir iki sutikimo kitame video. Ate!